Tai labas rytas visiems. 9 valandos ryto. Upė maloniai turbūt visą naktį taip čiurleno, kad užsimiegau gerai. Ir ačiū Dievui. Ir dabar valgau, prausiuosi ir važiuojam žiūrėti kompiuterio. Ką pavyks rasti. Manau, yra kaip ir du variantai. Arba Apple MacBook Pro. Arba Asusas Vivobook, jei neklystu. Tarp jų kainas skirtumas apie 500 eurų. Žiūrėsim, ką pavyks rasti, ką rekomenduos pardavėjas. Gal jie ir panašiai. Rendina ir panašiai, bet panašus rendinimo laikas, ta prasme, kokybės atžvelgiu, bet neaišku, kiek baterijos yra skirtumas. Bet kokiu atveju man ant Apple reikėtų pasidaryti Windows'us. Ten žinau, kažkoks yra kažkokią programą, kur taip galima pasidaryti. Vien dėl to, kad aš per dieną Premiere'o arba Final Cut'o neišmoksiu, o Sony Vegas eina tik tais ant Windows. Žinau, kad šito vlogo tematika yra, kaip nusipirksiu kompą ir išsiųsiu atgal į Kauną savo saulės panelės. Bet visgi, vakar pasiekiau tą ribą, kaip aš sėdžiu ant dviračio 100 valandų. Jo, vakar buvo 100 valandų riba ir valandos restartavosi. Ir po to ten jau vėl minutės eina vėl iš naujo. Tai jau mano sėdynė 100 valandėlių ant balnelio. Visai nieko, koks jausmas. Neblogas jausmas. Nei skauda, nieko. Darosi įdomu. Nu ką, atvykau į Eurotroniksą ir dabar gyvybė ir mirtis. Žiūrėsim, ką jie sakys, ką turi, ką gali užsakyti. Bandau. Hei. The smallest one, but this is just a basic computer. No, I need really, really good and small one. I can take. Yeah, right. Something to powerful like a MacBook, you know? Yes. Well, for me, I think it would be, it should be at least i5, you know, processor. Yes. At least. And with a good battery life. Taigi, po ilgų derybų, diskusijų ir panašiai. Buvo atrinkti kaip ir favoritai 3 kompiuteriai. Tai MacBook Pro, kaip jau minėjau. Tada eina Asusas i5, 13 solių, 3 kažkiek gigahertz'o, žodžiu, neblogas, galingas pakankamai. Ir laiko 12 valandų. Ir dar vienas Acer'is, bet jisai yra 14 solių. Irgi i5, irgi 3 kažkiek gigahertz'o, irgi laiko 12 valandų. O MacBook'as laiko apie 10-11, kaip sakė. Tai 3 variantai, bet žinoma, kadangi aš į MacBook'ą, jeigu pirkčiau, tai dėčiau per bootcam'ą į Windows'us. Ir daug kas sakė, kad tokiu būdu labai
nukerta baterijos ilgumą laikymą, tai visgi manau linkstu link Asuso, nes parametrai kaip ir geriausiai ir būtų Windows'ai. Ir man nereikėtų jokių pirkti papildomų adapterių, kas visgi vėlgi kainuotų nemažus pinigus, nes MacBook Pro eina su 4 Type-C ir reikia adapterių, panašiai, negana to dar reiks susitvarkyti Windows'us instaliuoti ir tai neaišku, kaip tada veiks, kokiu greičiu veiks, ne, nu aš žinoma, jeigu naudočiau Final Cut'ą, Premiere'ą, dar kas eina ant MacBook Pro, tai vienareikšmiškai imčiau Mac'ą. Bet kadangi aš dabar dirbu su Sony Vegas'u ir aš tikrai kelionės metu neturiu laiko mokytis naujų programų, tai visgi man reikia Windows'u. Tai aš pabijojau, dar nepirkau, bet bijau, kad tie Windows'u įrašymai į Mac'ą gali nelabai gerai atsiliepti. Ir visgi manau imsiu Asus'ą, jo kaina 900 eurų. Ir tikėkimės bus neblogas jisai. 13 solių, o atsiuntimas per 2 dienas. Tai bandysim dabar eiti klausti, dabar baigiu užkandžiauti. Nes aš jiems pasakiau gerai, sakau, ateisiu už valandos, apsispręsiu ir ateisiu už valandos. Ir gal išeidu tą kompiuterį atsiųsti kažkur į šiauresnį miestelį, kažkokį paštą. Tai man nereikėtų 2 dienas šiandien laukti. Ar taip įmanoma, nežinau, tad baigiu valgyti. Einu pas jį, pasakysiu, kad nusprendžiau dėl Asus'o. Ir žiūrėsim, kas gausis. Viskas Asus'as užsakytas, bus už 2 dienų. Ir dabar bandau paskubėti, nes už 20 minučių užsidaro paštas, tai noriu išsiaiškinti, kas kaip. Aišku, man ne problema, galiu rytoj išsiųsti, nes visgi, kaip suprantu, apsistoju šitą miestelį 2 dienom. Suradau paštą, čia vienintelis toksai paštas ir čia atrodo surašyti įkainiai. Ir čia kaip reikia viską atlikti, bet aš nelabai suprantu. Tai nežinau, gal reikia pasiklausti šiandien moteriškės. Bet kokio atveju šiai realiai dabar net nelabai galiu ir siūs savo kompo, nes aš jų nenoriu siūs, nes jame yra diskas. O tavo įparduotuvė Electronics, kur pirku kompo, jie turi adapterį iš hardo į USB. Tai tokiu būdu aš galėsiu išsiimti hard iš savo seno laptopo, pasijungti prie naujo kompo, išsikelti vlogus, kurių jūs dar nematėt, ir informacija, muzika ir panašiai. Ir tada tik galėsiu išsiųsti kompo. Tai manau, iki to laiko reikės man susirast, kas man pagelbėtų tą padaryti, sudėti, nes visgi ten bus apie 4-5 kg, tai nemažai svorio. Jau čia biškai kainuos, bet o ką daryti? Nors ir būtų buvo gerai, kad tą kompiuterį sugebėtų atsiųsti į kažkokį šiauresnį miestelį ir ta prasme, aš pakeliu važiuojant galėčiau jį prigriebti, bet sakė, kad nu, nieko šiauriau nėra ir tik tais parduotuvės ir neturi jokio adreso, kam galėtų registruoti. Nu tai, sako, geriau, kad žinai, išlauktum. Nu tai gerai, sakau, tada laukiu ir dabar atvažiavau į tokį kaip ir paplūdimį ir išsirinkau nakvynės vietą. Visai neblogo, tokia pakankamai nuo šali, nes tas paplūdimys, manau, tokio moro sąlygom būna pakankamai tuščias. Turint omeny, kad Suomija apskritai beveik viskas tuščia. Ir dar vieną gerą dalyką šiandien pasidariau, tai kortelė. Tai šita kortelė, sakė, galioja visoje Europoje ir visoje Skandinavijoje. Ir neribotas internetas yra 89 centai parai. Nu tai, jeigu taip jau labai grubiai, tai mėnesį 30 eurų neribotas internetas, kas mane tikrai tenkina. Nes dabar šiai dienai per 3 savaitės 70 gigabaitų. Tai man neriboto tikrai reikia. Ir čia ilsėsios šiandieną, rytojų visą,
ir tada po ryt išminu, pasiemu kompiuterį ir šaunu toliau. Bet visgi šitas kompiuteris yra jūsų nuopelnas, nes per visą kelionę, nuo kelionės pradžios, nuo birželio pirmos iki dabar, jūs man surinkot beveik 1000 eurų. Tai šitie visi pinigai iškeliavo į kompiuterį, tai ačiū jums, nes čia turbūt tas yra momentas, kai va, stengiasi darai montuoj video ir galiausiai, kai atsitinka bėda, žiūrovai tave pasponsoruoja, tai ačiū žiūrovai. Vadinasi, jeigu tiek man surinkot pinigų, jums patinka mano video, tai smagu. Ir aš dabar truputį užkandžiauju. Tai dešrytės su sūriu ir batonu. Ir... kaip spaudžia galvą. Šoks nuvargęs jaučiuosi ir nesuprantu, šiandien tik tais 40 km numyniu. Čia gal dėl to, kad nėra to kompo, vis ir aš ne to kaip pirka, no kaip pirka, ką pirksi, n klausimų, n pačia mintyse, kas čia kaip, ką daryti, tai gal tas ir taip išvargino jau antrą dieną iš dalies. Tai dabar iš dalies jau kaip ir ramu, kad už dviejų dienų bus kompiuteris ir tikėkime, viskas bus gerai su juo. Ir kelionė tęsis. Ir ta proga, kad čia man tai pasisekė su kompiuteriu, iš ko iš dalies yra jūsų didžiausias prisidėjimas prie to. Tai šiandien pas mane puota. Nusipirkau vynogių. Nusipirkau riešutukų. Energiją. Nusipirkau, žinoma, savo mylimo, nemylimo tuno. Tris skaldinės. Ir nusipirkau aloe vera. Tai yra antras gėrimas pagal skanumo po spraito man. Ir pagalvojau, jo kaina tokia pati, kokia yra ir spraito. 2,09 €. Tai pagalvojau, why not? Šį kartą galima ir su aloe vera. Ir Nutella, kuri jau senesnė pas man yra. Ir sausainukai. Ir, žinoma, guminukai. Tai tokia šiandien puota pas mane. Žinoma, ir batonas, sūris ir dešra. Viskas yra. Taip, kad puotaujam, vakarieniaujam. Lema, skauda galvo. Bet po to aš atsiriniu, kad aš turiu vaistų, kad man skaus. Mano vaistinėlė. Įbumėtin 200.